Labas rytas, Šaika. Susitinkam naujam vlogelį. Šį kartą esam automoto parke sandboxą. Bandysim dalyvauti Time Attack varžybose. Tai Time Attack'as yra neištvirmės varžybos. Tiek turiu 2 valandas ir per 2 valandas važiuoju ratais. Ir greičiausiai pravažiavęs žmogus, kuris pravažiuos greičiausiai ratą, tas gauna apdovanojimus. Susirinkom va kompanija, Cioska. Renikai 2, 2 Outlanderiai. Kol kas 4 mes. Tai va. Toks oras, sniegas, bet turėtų trasą išvažinėti vis tiek. Bus įdomu ir žiūrėkit, nepamirštam, subscribe, laiką ir jeigu yra galimybė, pasidalinkit su draugais. Taip, jo, mes jau po biškį ruošiamės, tai bus startas. Filmuosiu iš viršaus, nes kitaip neįmanoma. Ir važiuojam dabar į startą. Thank you.
ką, va ir baigėsi varžybėlės. Man tai labiau treniruotė buvo labai sunku, reikia tikrai daug jėgų čia, čia tikrai ne per balas važiuot. Tai, ką aš galiu pasakyti, reikia eiti į sporto salę ir kilnot gintelius. Ant podimo tikrai neužlipsiu, mažai ratų net pravažiavau. Bet su padarėm mortikus, kad normaliai dirbtų, sureguliavom viską. Ir viskas, dabar laukiam apdovanojimų ir šausim po biškį namučio. Visokiau užlipti, jei gerai, opa, tavo taurė. Iškeliam ir visi garsiai deplojam. Kas mažiausias ir stipriausias. Gerai, ačiū. Perėsim prie ATV 4-4. Tai čia buvo irgi nemažai važiuojančių. Ir greičiausias laikas yra 3 minutės ir 9 sekundės. 9 šimtosios. Tai 32 Valdemar Drūris. Taigi, šiandien pas greičiausias šokam už pirmas vietos. Visi paklos. ATV 4-4. Paklojam. Dabar perėsim prie sportukų. ATV 2-4. Čia greičiausias. Ir netgi laikas. Žiūriu. Iš tikrųjų, ne tik ir daug atsiliepia nuo goldų. Sok man nors palaikyti. Tik čios, ką pasitišti tvojai vaivai, taip žinoma. Valdemaras, pirma vieta, valdžias. Irgi Valdemaras, bet ne Valdemarka. Nu ką, vat ir baigėsi. Su pakatuškį, nežinau, kiek čia mes prifilmavom. Tai jau viso. Vatsus užkrautas. Judam namo, montuot video. Jei tau patiko, pastatyk laiką. Ir pasubscribing kanalą. Bandysim ilgiau ir daugiau daryti tokio kontento. Visiems ate.